Sveiki, mėlyje. Dar vienas pirmadienis. Šiandien mes su jumis skaitysime dvi sutas. Kaip mums jau įprasta, jos kalba apie priešingus dalykus. Ta pati tema, bet priešingi dalykai, priešingi teiginiai. Pirma yra neigiamas teiginys ir po to teigiamas. Vadinasi, šios sutas neteisingų pažiūrų ir teisingų pažiūrų. Nagi, pažiūrėkime. Vienuoliai esu matęs blogo kūno elgesio, blogo kalbos elgesio, blogo proto elgesio būtybės, įžeidinėjančias tauriosius, neteisingų pažiūrų, kurios elgesi besivadovaudamas neteisingomis pažiūromis. Jos po kūno žūties, po mirties atgimė pragaištingoje, blogoje vietoje, kančių pasaulyje pragare. Ir sakau aš tai vienuoliai ne dėl to, kad būčiau girdėjęs tai iš kokio atsiskyrėlio ar brahmano. Sakau aš tai vienuoliai dėl to, kad pats tai pažinau, pats mačiau, pats suvokiau. Ir jis kartoja, ką jis suvokė. Ir toliau eina eilės. Žmogus turėjęs ketinimus su neteisingomis mintimis, kalbėjęs neteisingus žodžius, atlikęs neteisingus veiksmus kūnu čia, neišsilaisvinęs, nedarantis nuopelningų veiksmų, šiame trumpame gyvenime po kūno žūties tas kvailys atgimsta pragare. Tai pirmoji suta. Kita suta, 71. Teisingų pažiūrų. Esu matęs vienuoliai gero kūno elgesio, gero kalbos elgesio, gero proto elgesio būtybės, neįžeidinėjančias taurių teisingų pažiūrų, kurios elgesi besivadovaudamas teisingomis pažiūromis. Jos po kūno žūties, po mirties atgimsta geroje vietoje, dangaus pasaulyje. Ir sakau aš tai vienuoliai ne dėl to, kad būčiau girdėjęs tai iš kokio atsiskyrėlio ar brahmano. Sakau aš tai vienuoliai dėl to, kad pats tai pažinau, pats mačiau, pats suvokiu. Ir toliau eilės. Žmogus, turėjęs ketinimus su teisingomis mintimis, kalbėjęs teisingus žodžius, atlikęs teisingus veiksmus, kūnu čia, išsilavinęs, darantis nuopelningus veiksmus šiame trumpame gyvenime, po kūno žūties tas išmintingasis atgimsta danguje. Taigi, čia kalba, mes matom kalbą apie ateities gyvenimus, apie pragarą ir dangų ateitį. Ir turbūt tokios istorijos, tokio tipo pamokymai yra būdingi daugumai religijų, ar ne? Kur motyvacija, žmogus motyvuojamas gyventi dorai tuom, kad jam žadamas atpildas, geras atpildas kitame gyvenime, arba bausmė, jeigu jis taip negyvens, kitame gyvenime, gąsdinama pragarais. Ir kaip matote, budizmas nėra išimtis, nes mes visi esam skirtingi. Ir tikrai ne visoms būtybėms pakanka sąmoningumo, kad tiesiog pasakai, tai neša blogus rezultatus, tai yra kenksminga, nereikia taip elgtis, o tai yra naudinga, reikia taip elgtis, kad taip ir darys. Ne? Pavyzdžiui, jeigu mes esam priklausomi nuo nikotino ir mes rūkome, ir mums sako, ir mes žinom, mes jau perskaitėm, nežinau, skaitėm ir straipsnius, ir ant cigarečių pakelių ten įvairios nuotraukos nepatrauklios mums rodo, kas laukia tų, kurie rūko. Ir mes suprantam, kad tai yra kenksminga. Ir kad ir suprantam, kad tai yra kenksminga, mes vis tiek tai darome. Nepakanka sąmoningumo. Supratimas yra intelektualus. Nepakanka sąmoningumo. Ir mes darom tai, kas yra kenksminga. Ir mano supratimo tokiems žmonėms, kurie
Nepakanka tiesiog sąmoningumo, kad priimti sprendimą, nekenkti ir gyventi nekenkiant kitiems, bet darant veiksmus, kurie neša naudą ir džiaugsmą savo ir kitiems. Jų labui yra tokie pamokymai, kur tiesiog kalbame apie pragarą ir dangų ateities gyvenimuose. Bet žiūrėkit, kas įdomu čia, tai kaip apibūdinami tie veiksmai, ane? Nu, sakykime, patys tie žodžiai, geras, blogas, ane? Mes galim pradėti ginčytis, kas yra gerai, kas yra blogai ir taip toliau, bet šitam lygmenį, veiksmų lygmenį, sąlygotos tikrovės lygmenį, mes sakom, kad veiksmai, kurie yra kenksmingi savo ir kitiems, yra blogi veiksmai. Tiesiog mes naudojam tokį žodį, ne? O tie, kurie nėra kenksmingi, kurie yra bent jau nekenksmingi, tai yra geri veiksmai. Galbūt jie bus dar ir naudingi, bet bent jau nekenksmingi. Tai yra geri, bent nekenkti. Tai mes tiesiog sutarėm taip naudoti žodis. Ne? Čia nėra kažkokia diskusija aukščiausia prasme ir taip toliau. Nu. Bet žiūrėkim, kaip toliau. Būtybės bloko kūno, kalbos, proto, elgesio, įžeidinėjančios tauriosios, neteisingų pažiūrių, kuris elgesi besivadovaudamas neteisingomis pažiūromis. Tai panašu, kad tie kūno elgesiai, kalbos elgesiai, proto elgesiai, gerai ir blogi, kas jūs apsprendžia, tai yra tai, dėl kokių įsitikinimų, kokių pažiūrų, iš ko tai kyla. Nes pavyzdžiui, jeigu mes neigiam priežasčių ir pasekmių dėsnį, kamos dėsnį, nes mes norim daryti, ką mes norim, bet ką mums instinktai liepia, ką mums mūsų troškimas, mūsų teršalai liepia, mes adaptuojam, priimam tą požiūrį, kad, koks skirtumas, vieną kartą ir darysim, ką norim. Tai mes vadinam hedonizmu, kai mes pasineriam į juslių malonumus. Nes negalvodami apie tai, čia kenksminga, nekenksminga, naudinga ir išvis svarbu, kad dabar yra gerai. Tai Buda kalba apie būtybės, kurias jis matė, ne, kurios laikosi, sakykime, neteisingų pažiūrų. Tai yra, viena iš tų neteisingų pažiūrų yra neigimas priežasčių ir pasekmių. Tai veda į tą degradaciją iš tiesų elgesio. Ir veda į blogą atgimimą. Jeigu mes galvojam, sakykime, tą skalę, atgimimų skalę, bet mes galim netgi ir čia ir dabar vėlgi viso to įsitikinti, kai mes kenkiam savo ar kitiems, kaip mes jaučiamės, kaip jaučiasi mūsų širdis, kaip jaučiasi kūnas. Elementariai. Mes jau esam pragare. Ar alkanų dvasių sferai. Ar kokiam kitam nelaimingam pasauliui. Ir Buda tai mums sako, kad mes suvoktumėm tai bent jau intelektualiai ir toliau patirtumėm, patikrintumėm ir patikrinę gyventumėm atitinkamai. Reikia sąmoningumo. Ką mes padarytumėm? Darykime sąmoningai. Ir tikrai kvestionuokime, kai elgesys yra vienoks ar kitoks, kai aš kalbu vienaip ar kitaip, kai
aš mintau vienokias ar kitokias mintis. Kaip jaučiasi šis kūnas, kaip jaučiasi protas, kaip jaučiasi širdis. Ar tai yra palaimingas buvimas, ar tai yra buvimas kančioje. Ar tai yra norima, miela būsena, ar tai yra nenorima, įtempta, suvaržyta, sunki būsena. Ir taip mes pažinsime, ką iš tiesų reiškia geri, kabutėse, ir blogi kūno, kalbos, proto veiksmai. Nepriklausoma nuo to, vėlgi, kas ten bus ateityje. O jeigu bus ateityje, tai jeigu gyvensime atitinkamai, tai bus bonusas. Arba ne. Arba ne. Ar pastebėjot, kad dar šitose eilėse būtų kalbėję apie trumpą. Šis trumpas gyvenimas, žmogus trumpas gyvenimas. Trumpas gyvenimas. Tai išnaudokime tą trumpą gyvenimą protingai. Jis tikrai nėra amžinas, jis tikrai gali bet kada nutrūkti, jis yra trumpas. Tai argi yra laiko daryti kvailystės? Kodėl nepanaudojus tą laiką, kuris yra, kad kvailysčių nedaryti? Nekartoti bent jau. Tiek to padarėm. Nekartoti. Būsti. Mokytis. Būti gyviems. Ir rinktis. Sąmoningumas suteikia mums galimybę rinktis tarp naudingų ir kenksmingų veiksmų. Tarp lengvumą, džiaugsmą nešančių ir sunkumą ir liūdesį, sielvartą nešančių veiksmų. Ir matot, būtų taip pat ragina daryti nuopelningus veiksmus, apie kuriuos mes kalbėjom praeitą pirmadienį. Atsiprašau, ne praeitą, prieš keletą pirmadienį, gal prieš mėnesį. Taigi jums rinktis. Pabandykite. Pažiūrėkite, kokie veiksmai verti tuom, kad juos įgyvendintumėt ir kokie to neverti. Ir gyvenkite taip. Gyvenkite taip. Iki kito pirmadienio.